ракетой. Атею лету вон, горяв є кандидати, іржучий циркл вон. Сімяти пак нелюдно, китян тік юак дарю. Сумку не тиш срінгти, лінкс на усі шнарю. Шіндіана ой без лінксма, бус покшту ір дейну. Ir žinoma laureatų svogūnais pagerbtų. Net jeigu sumažėtų parlamente kėdžių, vargu ar pasikeistų ten procentas kvailių. Nuo prezidento, premjero ar studento, nuo Seimo nario ar dirbančio žmogaus, nuo lėto žingsnis iki prezidento, nuo pragaro iki paties dangaus. Pakviesim į tribūną, pajuokit mus galės. Tegul balandžio pirmą gyvensime linksmiau, nes ponai su reformų tikrai nebus baisiau. Miau! Į turnių laivą rinkimai atkeliavo ir nuskaičiuojam šimtais kandidatus. Šiandien svogūnai bus įtikti auksiniai visiems, kurie pralinksino visus. Iki prezidento.